Ukrainos sostinė, senovės rytų slavų civilizacijos centras. Išgyveno Rusijos puolimą ir išsaugojo laisvą. Kyivas. Kyivas yra Ukrainos sostinė, irgi istorinė viso slavų kultūros sostinė. Mieste išlikę soborai, vienuolynai ir statiniai iš senovės iki šių dienų. Prieš karą gyveno beveik 3 milijonai žmonės mieste. Išvyko iš Ivano-Frankivsko anksti rytą ir važiuoju į Ukrainos sostinę Kyivą traukiniu. Kelionė tęsiasi 9 arba 10 valandų. Tai vaizdas iš mano viešbučio kambario. Galima matyti gražų Kyivo centro vaizdą. Apačioje yra operos teatras. O ten yra televizijos bokšta, kuris buvo atakuotas raketomis karo pradžioje. 11 valandą naktį prasidėjo sirena. Tai tęsiasi beveik 5 minutės, gan ilgai. Kyive skelbta komendanto valanda nuo 11 valandos iki 6 valandos. Dėl to gatvėse ir aikštėje nėra jokių žmonių nei mašinų. Kita diena esu prie operos teatro. O čia buvo statula, bet yra visai pridengta ir nežinau, nei neprisimenu, kokia buvo statula. Tai aukso vartai. Ir šis įspūdingas pastatas yra Sofijos soboras. Tai yra UNESCO pasaulio paveldo objektas Ukrainoje. Ir tai buvo didžiausias soboras tuometinėje šalyje Kyjevo Rusija. O toje pačioje gatvėje, skirtingose jos pusėse, yra Mihailovskio auksinių kupolų soboras. Kyivas ruošiasi Rusijos puolimui karo pradžioje. Aukso vartai iš toli. Ir tai Švento Andrejus cerkvė. Stovi ant statos kalno, Andrejusko kalno. Labai nuostabiai tai atrodo. Na dabar laidžiuosi stačių kelių žemyn. Ir pasirodo labai spalvingi pastatai. Šis rajonas yra vadinamas Vozdvyženka ir buvo pastatytas 21 amžiaus pirmajame dešimtmetyje. Šie namai buvo pastatyti 19 amžiaus stilumi, bet iš tikrųjų visai nauji. Na, atrodo labai kaip Disneyland. Esu dabar Podylo rajone prie Dnipro upės kalno papėdėje. Va čia labai gražus panoraminis vaizdas. Ir sirena pasisveikina Podylą. Šiame rajone yra restoranas, į kurį norėjau užeiti. Tai vadinasi Nausi. Yra gražus su dekoracijomis, o restorano viduje yra su jaukais apšvietimais. Įsakiau miso rameną ir žalėją arbatą su sakromis. Podylas yra vienas seniausių rajonų Kyjeve. Yra daug gražių įspūdingų bažnyčių. Čia tylu ir šie istoriniai gražius pastatai kuria jaukia atmosferą.
Tai Putido pagrindinė gatvė ir palai gatvą stovi gražus seni pastatai eilėje. Yra daug restoranų, kavinių ir parduotuvių. Šią dieną gatvės dalyje buvo draudžiama mašinų, todėl žmonės galėjo laisvai vaikščioti. O prieš karą šiame rajone buvo daugiau žmonių ir gyvas, bet dabar man atrodo, kad daug mažiau žmonių ir tai truputį liūdina. Vakarą aukso kupolas žeri ir tai labai žavu. Na, koks gražus vakaras. Jau beveik vidurdienį. Einu valgyti pietus. Einu gražu keliu su žaliais medžiais su saulės šviesa. Tai restoranas Mon Cher. Galima čia valgyti Libano virtuvę. Restoranas atrodo labai egzotiškai. Jaukus vidus ir erdvu. Čia įsakiau paprastai lunch menu, bet kaip nors pasirodė paprasti Ukrainos patiekalai. Norėjau čia kažką iš Libano virtuvės, todėl įsakiau toliau. Valgiu labai daug, todėl dabar man reikia daug judėti. Kyjive yra daug šlaitų, todėl tinka judėjimui. Netoli miesto centro yra daugia aukštis gyvenamasis namas, kuris buvo atakuotas raketomis šių metų vasario mėnesį, kai tik karas prasidėjo. Šis gyvenamasis namas buvo rodymas internete visame pasaulyje. Na, kaip matote, tai smarkiai apgadintas, nesprantu, kaip taip galima padaryti civiliui. Ši vieta yra vadinama Babin Jaru. Antrojo pasaulinio karo metu daugiau nei 100 000 Kyjivo gyventojų buvo nužudyta. Na, daugiausiai buvo žydų. Tačiau tikrasis skaičius tikriausiai nekuomet nebus nustatytas. Šalia Babin Jaro yra televizijos bokštas, kuris buvo atakuotas raketomis. Ir dabar sugrįžau į Kyjivo senamiestį. Užėjau į restoraną Kanapą su savo draugėmis. Tai žalėje barščiai ir virutinukai su žuvimi ir antimi. Abu turėjo įdomius skonius. Žalėje barščiai turėjo rūgštumo, bet buvo skanu. Tai troškinti karves skruostai. Buvo labai minkšti ir tirpsta brunoje. Buvo gardu. Ir tai lašiniai apsupti šokoladu. Buvo kaip sūrus šokoladas ir tai buvo irgi puiku. Ir iškėriau erškę uogių limonadą. Ištuštinau labai greitai. Tai buvo gaivu.
Mano paskutinės dienos rytą Kyjive atėjau į nepriklausomybės aikštę. Manau, kad čia yra svarbi vieta Kyjive. Ukrainos istorija visada keitės šioje vietoje. Šios vėliavos rodo, kiek karių buvo užmuštam dabartiniame kare. Na irgi yra Učeničiai. Na gera, kad Rusijos kariai nepasiekė šios aikštės. Na dabar galbūt čia dėl šių drąsų karių, todėl esu labai dėkingas. O tai yra pagrindinė gatvė mieste, Chreščatyk. Na tai labai erdvi, kaip matote. Na, kiekvieną sekmadienį čia mašinų nėra ir laisvai galima vaikščioti. Ir dabar grįžtu į Lvivą traukiniu. Nakvoju čia tik vieną naktį ir kitą dieną grįžtu į Lenkiją. O paskutinę rytą man norėjosi vėl užeiti į Lvivą kvaso. Kruvasanas pavadinimu kirita višnia ir amerikano su pienu. O prieš išvykimą užėjau irgi į Puzatahatą. Ir iki galo mėgavosi Ukrainą.